Seimas yra paskelbęs 21 metus gimbutinės metais. Dėl to prezidentūrojos gimtadienio proga buvo konferencija, bet renginiai ir moksliniai konferencijos parodos vyksta visoje Lietuvoje. Mickevičiaus biblioteka irgi yra parengusi parodą, knygų, žurnalų, straipsnių, fotografijų parodą apie Mariją Gimbutienę. Tai iškiliausia turbūt mūsų archeoetnologija, taip jis save vadino, sujungusi keletą disciplinų ir tarsi sukūrusi naują mokslą. Marija Gimbutienė gimusi 21 metais garsioje gydytojų Alseikų šeimoje. Norėčiau būtent akcentuoti jos kelis biografijos faktus, manydamas, kad jos sėkminga karjera kaip tik ir buvo sąlygota jos ankstyvos vaikystės žingeidumo. Alseikų šeima buvo žinoma Vilniuje, Vilniaus krašte, kaip lietuvybės žinynys. Čia svečiuodavosi ir Vaižgantas, ir Basanavičius, kur buvo diskutuojami lietuvių kalbos, kultūros, istorijos klausimai. Ir turbūt neatsitiktinai, Gimbutienė vėliau mokydamasi, neapsiribojo vieną discipliną, rinkosi kelias, dėl to įgavo labai platų humanitarinį išsilavinimą, tuo pačiu ir pasiruošimą savo moksliniai veiklai. Dar iš biografijos turbūt pažymėtina tai, kad kai Vilnius atiteko Lenkams, teko pasitraukti į Kauną. Kaune, jinai mokydamasi Vytauto didžiojo gimnazijoje, labai uoliai studijavo humanitarinius mokslus, kalbas. Paskui grįžusi į Vilnių, kai jau Vilnius buvo grąžintas Lietuvai, dalyvavo ekspedicijose, rinko tautosaką, domėjosi lietuvių gyvenančių Vilniaus krašte būtimi. Ir toliau tie domėjimaisi labai jį padėjo publikuojant garsias knygas, pasaulyje garsias knygas, kur jinai jau neturėdama tiesioginio sąryšio su Lietuva vis tik turėjo daug medžiagos. 44 metais pasitraukė šeima į vakarus. Tai atsidūrusi Vienoje, Innsbruke, vėliau Tiubingene, jinai rašė, ne tik pabrėžiu, ne tik kalbėjo vokiškai, bet ir rašė. Ir Tiubingene už jos darbus jai buvo suteiktas filosofijos daktarės laipsnis. Tokiu būdu vėlgi grįžtame į ištakas, į gerą humanitarinį pasiruošimą, kalbų mokėjimą. Likimas taip lėmė, kad 49 metais ji su šeima išvyko į Jungtinės Amerikos valstijas, į Bostoną. Ir 56 metais jau pasirodė pirmoji jos knyga Rytų Europos priešistorė, žinoma angliškai. Tenka pripažinti turbūt, kad Marija Gimbutienė ne tik mokslininkė, jau brandi mokslininkė tada buvo, bet ir, sakytume, gera vadybininkė, kadangi jinai kreipėsi į kelis fondus, gavo finansavimą ir ne tik knygų leidybai, bet taip pat ir kasinėjimams. Kasinėjo jinai ir Makedonijoje, ir Graikijoje, ir tą medžiagą jinai jungė į vieną paneuropistinę koncepciją, kuri buvo naujiena. Ir turbūt dėl to jinai garsiai paskelbė tą žinią pasaulinėse, tarptautinėse konferencijose. Ir Lietuvoje taip pat buvo labai įdomimasi jos veikla, jos mintimis, jos knygomis. Knygos nebuvo čia žinomos. Jinai buvo atvykusi kelis kartus į Lietuvą, dažniausiai labai trumpam, dažniausiai prižiūrima globėjų ir nelabai galėjo pasimatyti arba kontaktuoti su archeologais. Tačiau vis tik jinai stengiasi pakviesti juos į tarptautinės konferencijas, siekė tokiu būdu supažindinti ne tik Lietuvą su pasaulio mokslo laimėjimais, bet ir lietuvius pačius parodyti pasauliui, kad pasaulis išgirstų, kas Lietuvoje yra daroma. Tai parodos
daugiausia parodoje, daugiausia akcentuojamos Gimbutienės knygos. Mes ne visas turim, jį parašė daugiau 23 knygų ir keli šimtus straipsnių. Taip pat knygos apie ją. Ir mums rūpėjo daugiau parodyti, kaip archeologai ją vertina. Štai Tautavičius savo knygoje iš archeologų užrašų, jisai pastebi, kad 85 metais pasirodžiusi Gimbutienės knyga lietuviškai, baltai, buvo sensacija, buvo įvykis. Ir tiesiog, aišku, žinoma, buvo išgraibstyta leidybinių požiūrių, tai niekuo ypatinga knyga, gan kukli, pasakytume, be tinkamo autorės pristatymo, kaip žinom, buvo stengiamasi, kad iš vis nelabai žinotume apie tuos buržuazinius mokslininkus, o to labiau juos girti, arba jų knygas leisti, arba pristatyti kaip sėkmę, čia nebuvo mados. Bet vis tik Lietuvos archeologai domėjosi, žinojo ir pagal galimybės stengėsi jai padėti archeologinę medžiagą. Kiek teko bendrauti su archeologais, tai buvo sunku padaryti, kadangi nebuvo galima turbūt oficialiai siūsti, reikėtų įduoti kažkam važiuojant ar į kokias konferencijas vykstant, bet to netgi, kaip pasakojo Butrimas, nebuvo fotoaparato, tiesiog kuris leistų kokybiškai nufotografuoti radinius. Tai kreipėsi į štai neseniai mirusį Kęstutį Vitkų, kuris turėjo gerą aparatą ir nufotografavo radinius. Tokiu būdu Marija Gimbutienė žinojo, kas Lietuvoje yra iškasta ir komponavo savo paneuropistinę koncepciją, kurioje pirmapradį tikėjimo vaidmenį skyrė moteriai. Lietuvoje ne visi archeologai taip jau pritarė, yra ir pavyzdžiui, jaunesnių archeologų, Marius Iršėnas ir tas pats etnologas Beresnevičius, linkę manyti, kad rytų Europoje ilgokai, ypač paleolite, akmens amžiuje išliko vyro vaidmuo, kaip medžiotojo, jėgos principų paremta bendruomenė, o ne moters. Tačiau konceptualių požiūrių, tai Marija Gimbutienė čia buvo pionierė ir jos koncepcija labai buvo gerai priimta pasaulyje ir tiesiog kaip sensacija. Parodoje mes eksponuojame keletą nuotraukų, kurios rodytų stiprią Gimbutienės šaknų jauseną, lietuvybę. Štai 69 metais Los Angeles Times buvo paskelbęs Gimbutienę metų moterimi. Į nominaciją jį atvyko tautiniais drabužiais, gintarais pasipuošusi, o ir būdama Lietuvoje stengiasi akcentuoti lietuviškus ženklus. Čia Lietuvoje jį bendravo ne tik su archeologais, taigi Meilė Lukšienė, jos pusėsirė, Ingė Lukšaitė, jau pusėsirės dukra, jos giminaitės visada ją lydėdavo, kiek globėjai leisdavo, ir per jas jinai turėjo ryšį su Lietuvos mokslu. Jos nuopelnai yra pripažinti ir pasaulyje, ir Lietuvoje. 2009 metais, minint Lietuvos vardo paminėjimo tūkstantmetį, Vingio parke pastatyta verpstė, gal 9 metrų verpstė, kurioje įrašytos 100 iškiliausių lietuvių pavardės. Ten yra ir Mickevičius, ir Gimbutienė ten yra. Todėl norėdami paminėti Gimbutienės jubiliejų ir ją pačią, norėtumėm paskatinti tas knygas pavartyti, paskaityti, kad garsas apie ją neapsiribotų tik mūsų karta, kad perduotumėt kitoms kartoms, nes tai tikrai yra mega mokslininkė.